Toks nuostabus ruduo šiemet. Ir lietaus mažai, ir daug spalvų. Bet reikia pripažinti daug ir virusų. Atrodo, nei peršalai, nei perkaitai, o jau žiūrėk, sloga. Atrodo, kad praėjo vasara ir imuninė sistema tikrai turėtų būti stipri, bet tikrai vaistinė daug sugūžta žmonių, kurie serga sloga. Ypač daug serga vaikai, nėščios moteris ir šiaip suaugę. Tad labai džiaugiuosi turėdama galimybę pasiūlyti jiems natūralų homeopatinį preparatą Cinapsin, į kurios sudėti įeinančios giduolės tikrai puikiai nuims tiek nosies paburkimą, tiek suskystins tirštą sekretą, nuims skausmą skruostikaulių ir kaktos srityje, bei atgaivins kvapus, kuriuos esant slogai mes tikrai prarandam. Ši jauna pacientė neleis meluoti. Netokia jau ir menka ligelė ta sloga. Negydoma ji gali tapti didelė bėda, skausmingu, įkyriu sinusitu. Yra vaistų grupė, kurią yra labai naudinga pradėti vartoti sergant sloga, tai vienas iš jų tai yra Cinapsinas. Mes turime didelę patirtį jau arti 15 metų, kaip plačiai naudojame šitą vaistą. Jisai ne tik sutrumpina pačios slogos eigą, bet svarbiausia perspėja sinusitų įsivystymą. O jeigu jie ir išsivystė, tai yra prasidėjo, tai pats sinusitas iškart nebūna pūlinis. Jis pirmo būna katarinis ir tas tęsiasi gan ilgai apie savaitę, kol yra atsiranda pūlinės bakterijos. Ir va šitą savaitę pradėti Cinapsiną vartoti yra pats jo, gali pasireikšti pats jo efektyvumas. Jį sudaro keletas medžiagų, kur leidžia, reiškia, tas poveikis iš karto yra platus. Tai yra ir prieš uždegiminis, sustabdo tekėjimą iš nosies ir pradeda valyti sinusus. Tai yra pačios sinusito išsivystymo pagrindinė priežastis, tai kad užsikemša angos, sinusas nustoja drenuotis ir prasideda sinusitas. O štai kaip tik tai šis vaistas, Cinapsinas, jis ir išvalosi. Žmonės žino daug vaistų nuo slogos. Tiek purškalų, tiek tablečių, bet jie pamiršta, kad tie vaistai slogos negydo. Jie tik palengvina simptomatiką. O Cinapsinas skirtingai nuo kitų gydo slogą, stiprina imuninę sistemą jos neslopindamas. Ir kadangi tai yra homeopatinis preparatas, tai jis neturi jokių šalutinių poveikių būdingų vaistams nuo slogos. Tai yra nesukelia mieguistumo, nedžiovina nosies gleivinės, nesukelia kraujavimą. Ir Cinapsiną tikrai patogu vartoti, tik tai nereikia laukti, kol tas sloga užsisenės. Tik tai pajutom pirmuosius slogos simptomus ir pradedame čiulpti tabletes. Jis tikrai yra saugus, jį galima drąsiai naudoti ilgą laiką. Ir kaip jau minėjau, drąsiai gali vartoti tiek nėščios moteris, tiek maitinančios, tiek mažiukai vaikučiai, tiek suaugę. Tad Cinapsinas vaistas ir dideliai nosiai, ir mažai nosytei. Geras vaistas iš tikrųjų teko ir pačiam vartoti, dėl to ir siūlau.